Mero Algirdo Vrubliausko kvietimo Alytaus rajone viešėjusi finansų ministrė Gintarė Skaistė apsilankė ir apžiūrėjo, kaip vyksta pirmojo Alytaus Švento Liudviko bažnyčios remonto darbai. Remontui finansavimą 242 tūkstančius eurų skyrė ir vyriausybė. Alytaus rajono ir miesto savivaldybės prisidėjo po 30 tūkstančių eurų. Surinkta ir daugiau nei 14 tūkstančių eurų žmonių aukų. Vyriausybė skyrė papildomą finansavimą, kad galėtų suremontuoti stogą. Tai įsitikinom, kad darbai vyksta sklandžiai. Kartu su miesto savivaldybe ir finansų ministerija, kartu surėmė pečius ir šiandien darom, tvarkom. Unikali bažnyčia tuo, kad jinai apjungia tiek miestą, tiek rajoną, pusę praėjo pečių iš rajono, pusę iš miesto. Tai bendras reikalas, tai dviejų savivaldybių ir ministerijos ir vyskupo. Ir man atrodo, kad šitas dar kartą tas vizitas pasistumės, kad mes galbūt dar šiais metais galėtume šitą šventovę pabaigti. Tai tiesiog keletas buvo intencijų ir džiaugiuosi, kad ir geras oras lydėjo mus ir tikiuosi, kad tie dalykai, kuriuos mes suprojektavome išspręsti, jie įsispręs. Kaip vyksta pirmojo Alytaus Švento Liudviko bažnyčios kapitalinio remonto darbai, kartu su ministre apžiūrėjo ir Alytaus miesto savivaldybės administracijos direktorė Ona Balevičiūtė, vicemeras Povilas Labukas. Iš tikrųjų labai smagu, kad kaip ir šiandien teko, matau, ir jums įsitikinti, kad nors pastatas stovi Alytaus žemėje, Alytuje, bet būtent vyskupija įsidriekus yra ir Alytaus rajone. Ir būtent ši bažnyčia priklauso vyskupijai, kuri dalyje didžiaja yra Alytaus rajone. Dėl to Alytaus rajonas irgi prisideda ir tokį turėjom principą, kad proporcingai. Paritetas 50% kiek reikalingas priimam sprendimus padėti parapijai prisideda miestas, 50% dalimi prisideda rajonas. Tai šiandien mes turime jau asignavimus tiek iš rajono, tiek iš miesto po 30 tūkstančių eurų būtent pagalbai. Ir svarstom dabar toliau tas galimybės, nes matom, kad tos išlaidos tikrai dar laukia šios yra šio parapija. Šiuo metu intensyviai vyksta bažnyčios stogo remonto, konstrukcijų tvirtinimo darbai, tačiau pastaruoju metu pabrangus statybinėms medžiagoms jau aišku, jog remontui pabaigti bus reikalingos papildomos lėšos. Lygiomis dalimis turėtų prisidėti miesto rajono savivaldybės, tikimas ir finansų ministerijos paramos. Trūksta daugiau nei 70 tūkstančių eurų. Man atrodo, jau tikrai čia būtų nedovanotino jo nebaigti. Taip, kainos išaugo, neįtilpome tas amatas, bet konkursas viskas vykės ir dabar iš tos darbus reikia pabaigti. Man atrodo, kad tikiuosi, kad ministrė į tai pažiūrės pozityviai ir abidės savivaldybės, nes ir suprantam, kad tą objektą reikia pabaigti. Kiek dar likę yra, tai iš principo esam sutarę su miesto valdžia, su meru, kad dalinsimės po lygiai. Ana partis, tai yra po lygiai lygiom dalim. Na ir dar tikimės galbūt ir kažkiek ir finansų ministerija. O jeigu neprisidės, tai šiuo atveju tikrai mūsų būtų bendras reikalas prisidėti, reiškia, dviem savivaldybėms. Na ir aš matau, dar užrašas yra, parapietį prisidėk, dega, tai tikiuosi, kad ir patys parapiečiai taip pat savo lėšom nepašykštės ir parems, kad jų širdis nebūtų storžievės. Jeigu savivaldybės dar bendrai pridėtų po 20 tūkstančių dalį, kas būtų bendrai 40 tūkstančių eurų, iš esmės su parapiečių komis, kaip ir galėtų užtekti tos sumos, tai galbūt net ir finansų ministerijai dar kažkokio papildomo prisidimo nereikėtų. Kol kas matom tokius skaičius, matysime, stebėsime, ar vėliau, atliekant baigiamosius darbus, reikės atlikti kažkokius kitus. Mes matėme, grindinys buvo pažeistas, atliekant statybos darbus, kas neišvengiama, nes sunkioji technika buvo įvažiavus. Aišku, tai yra pats pastatas, nėra paveldo saugojimas objektas, bet aplinka, aplink bažnyčia, tai yra paveldo saugojimo objektas. Ir dėl to tam tikri darbai irgi nėra paprasti. Vertinsim, kalbėsim su paveldu, kiek mes galėsime tuos darbus atlikti, nes jie yra irgi būtini. Švento Liudviko bažnyčia seniausias Alytaus miesto pastatas, sako parapijos klebonas Valdas Beleckas. Anot jo, paskutinį kartą bažnyčia iš pagrindų remontuota beveik prieš 100 metų. Ši bažnyčia šiai dienai skaičiuoja 203 metus. Tai yra pagal turizmo informacijos centro duomenis seniausias pastatas Alytaus mieste. Jau laikas savo padarė, bažnyčia buvo statyta, paskui buvo perstatyta, kiek jokių istorinių šaltinių neturim, kad būtų kažkokie dokumentai pagal architekto suderintą su konstruktorium. Buvo, kiek manoma, savom jėgom, savo supratimu daroma ir vis tiek atėjo laikas, kuris jau pareikalavo, viskas sudalėjo medinė dalis ir kurį pareikalavo jau kapitalinio remonto ir rimto kapitalinio remonto. Pasak klebono, sutrūnijus visai viršutiniai mediniai daliai pastato būklė tapo avarinė.
Šiuo metu darbai vyksta pilnu pajėgumu. Pirmiausia, yra dabar bažnyčia išgelbėta iš avarinės būklės. Yra užlietas žiedas gelžbetoninis, kuris apėmė visą bažnyčią ir sutvirtino sienas. Ir dabar ant to žiedo jau nuo sienų nusims apkrova ir dėsis visą apkrova ant to žiedo. Ir sienos jau galės tarnauti toliau kaip ir buftaforinės tokios, kaip ir išlikusios senovė, bet jau jos nelaikys viso svorio, kaip anksčiau iki šio laikė. Ir jos nesilaikė, jas skėtė stogas ir dėl to buvo avarinė būklė. Čia nėra kosmetiniai darbai, kad kažkam būtų gražiau, patogiau. Čia yra avarinės būklės pastatas, kurį tiesiog mes privalome gelbėti. Ir tikrai priminsiu, kad tai yra pats seniausias apskritai Alytuje pastatas. Tai dar yra tam tikra labai svarba ir istorinė. Ir atliekame tuos svarbiausius darbus. Ta kosmetika ar langų vitražinių atnaujinimas, kiti darbai, jau jie yra antras etapas. Švento Liudviko bažnyčios kapitalinio remonto darbai turėtų būti baigti iki didžiųjų metų pabaigos švenčių. Pagal sutartį ir pagal biudžetinių pinigų įsisavinimą turi būti atlikta, kaip ir matote, ant tvarto yra stendas gruodžio pirmai dienai. Nu, mes tikimės, kad Dievas duos ir bernelių mišios turėtų būti bažnyčiai. Labai svarbus terminai yra, laukime, kad ir tokį uždavime toną, kad bernelių mišios tikrai būtų jau šiuose atnaujintose patalpose, ne kažkur šalia zakristijoje, o būtent čia. Tai na, rangovas kaip ir įsipareigojo iki metų pabaigos pabaigti šios darbus. Tai džiaugiamės, kad tikrai viskas vyksta pagal planą ir tikimės, kad iki metų pabaigos turėsime gražiai atnaujintą bažnyčią. Bažnyčios remontas atsieis beveik 390 000 eurų. Rūta Kašėtienė, Marius Šagunevičius, Dzūkijos televizija.